Sveiki. Na ką, skandalas? Tik iš mūsų laidos su generolu Valdu Tutkumi, dalis Seimo narių, na tiksliau opozicijai priklausantys Seimo nariai, sužinojo, kad pasirodo prieš Kalėdas jie balsavo už Seimo nutarimą siųsti Lietuvos karius, tiksliau pritarė kariniai mokymo misijai į Ukrainą. Kaip tai? Skambina Seimo nariai, man rašo, sako, tai kaip mes čia balsavom, kada mes čia balsavom, čia mumis kažkaip tai apgavo. Kaip galima apgauti? Apie tai mes šiandien pakalbėsime su jūsų laukiamu teisininku Eriku Pavlovičiumi. Sveiki, gerbiamas Erikai. Labas vakaras. Tai kas čia dabar atsitiko? Žiūriu, nu, drokstelėjo skandalas, nes redakcijos telefonas raudonas, Seimo nariai nesupranta, sako, kaip tai mes balsavom, kada mes čia balsavom, prieš Kalėdas? Kaip taigi mes, sako, nebalsavom už tai, kad siūstume mūsų karius į Ukrainą, ne, nors ir po tos karinės mokymo misijos priedanga. Sako, mesgi nebalsavom, sako, taip balsavot, pasižiūrėkit. Sako, apgavo, valdantieji mūsų apgavo. Labas vakaras, mėly žiūrovai. Iš tikrųjų, tai, kas įvyko, jeigu tai yra tiesa, kadangi, kodėl aš sakau, kad tai yra tiesa, pas žmogų paprastai būna psichologinė reakcija, kada jį užpuola arba jisai pamato, kad jam nėra labai gerai, būna dvejopa. Arba nukreipimas dėmesio, arba pradeda teisindama save, kaltinti kažkurį tai kitą. Tai aš išeidinėju iš to, kad šito nėra. Sakysim, kadangi tokiu atveju visi žinojo, ką pasirašė, tokiu atveju jie žinodami, kad pasirašė, galvojo, kad niekas šitų dokumentų nekels. Seimo nariai, kaip pareigingi ir atsakingi, jie dirbo savo darbą, skaitė dokumentus, analizavo dokumentus, vertino dokumentus, turi patarėjus, už kurios valstybė taip pat moka atlyginimą. Jie yra įstatymleidėjai, vadinasi, jie juos gerai pasvėrė kiekvieną klausimą, kurį jie matė, ne vien tik tai tenais tame dokumente, beje, buvo Ukraina, tai buvo ir Mali, tai buvo ir Afrikos kitos šalis, tai buvo, sakysim, ir Jungtinių Amerikos valstijų kažkokios numatytos ar Didžiosios Britanijos numatytos misijos kitose valstybėse. Jie irgi šitą skaitydami dokumentą užsidavė savo klausimą, atkreipsiu dėmesį, cituodamas generolą Tutkų, jog NATO yra gynybinis alijansas. Jeigu tai yra gynybinis alijansas, tokiu atveju misijos yra tik tai NATO teritorijoje ir tokiu būdu yra daroma tik tai gynyba, o ne puolimas ar kišimasis į kitų šalių reikalus. Tai išeidinėjant iš to, Seimo nariai pasvėrė, kad kitose valstybėse negalėjo būti misijų, arba jeigu jie pasvėrė, kad tai galėjo būti, tai jie palaikė tas misijas visame pasaulyje, nes ten aš berods 14 punktų, jeigu aš neklystu. 12 punktų. 13 punktų. Tai reiškia, jie sutiko su visais 13 punktų, reiškia, išgirskit mane, siūsti karius į 13 skirtingų misijų, tai gali būti daugiau negu, sakysim, 3-4 šalis, aš turiu omeny, kad gali būti ir 10. Ir tai reiškia, kad pasvėrė visą šitą, sako, kad yra labai gerai. Sako, kad NATO gynybinis alijansas, kaip pasaulio policininkas, gali įvedinėti demokratiją, kur tik tai nori, arba gali įvedinėti karius, vykdydamas taikos palaikymo misijas. Aš dar atkreipsiu dėmesį, negynybinio alijanso, nesaugumo sumetimais tos valstybės, o į kažkokias misijas tariamo saugumo, tariamos demokratijos. Kažkas panašu kaip į Stambulo konvenciją, kuomet atvykus į kažkokią tai šalį, pas kurią yra savos tradicijos, sava kultūra, pradės nustatinėti, kaip jie turi rengtis, ką jie valgyti, kaip gyventi ir kiek mokėti, sakysim, pinigų už tų misijų saugumą. Ir jeigu mes gerai pasižiūrėsime, aš nežiūrėjau šito sąrašo. Vienas labai įdomus.
Ypatingai šitas, žiūrėkit, yra įdomus. Čia irgi niekas mūsų nepasakoja. Pavyzdžiui, Jungtinių Amerikos valstijų vadovaujamos koalicijos karinė operacija įgimtas ryštas iki 40. Tai aš atkreipsiu dėmesį greičiausiai, kad šalis, kurios yra daugiau negu 50% tikriausiai bus, aš pasižiūrėsiu būtinai po laidos, bus, kaip aš vadindavau dar iki 14 metų NATO pajėgas, aš asmeniškai vadindavau ne NATO pajėgas, o Jungtinių Amerikos valstijų pajėgas vadindavau naftininkais. Tai reiškia greičiausiai, kad bus ten kažkur ištekliai visur. Yra, nafta, yra, dujos, vat bus ten. O kas Kosove? Mes ir Kosove. Kosove, aš galim pakalbėti apie tai, kas liečia Kosovo, yra dalis susijusi labai stipriai su Ukraina, galėsim pratest, kada prieisim prie Ukrainos, čia būtent šita paskirtis. Todėl, kad Serbija, Kosovas, Ukraina šalia ir Prednestrės klausimas dabar dar sprendžiasi, tai va čia tiek. Tai dabar, reiškia, aš išeidinėjau iš to, kad Seimo nariai pasiskaitė, jie yra atsakingi ir protingi. Reiškia, jie su viskuo sutiko. Tokiu atveju, jeigu jie sutiko su viso šituo, jie ką padarė? Jie yra atstovai. Tautos išrinkti atstovai. Jeigu žiūrėti pagal raidę, taip kaip parašyta konstitucijoje, bet ne taip, kaip yra praktikoje, tai aš išeidinėjau, kaip parašyta konstitucijoje. Tokiu atveju, jie parodė lyderystę pasauliui, parodė lyderystę NATO, kad jie pasirengę šiuo atveju siūsti karius į misijas, tame tarpe į Ukrainą. Beje, ten berods dvi misijos. Na, neturi reikšmės. Jie pasirengę siūsti tenai savo karius. Neba apmokymams. Jeigu taip, kaip jie sako, apmokymams. Todėl, kad čia lygiai tas pats, kas pasakyti, jog tankas, tai yra puolamasis ginklas, bet tankas gali būti naudojamas, pavyzdžiui, jie gali pasakyti, ne, ne. Kadangi dabar vyks sėja, tai mes naudosim juos kaip traktorius. Ir jiems būtina yra sukasti dirvą. Atkreipsiu dėmesį į žodžius, dėl ko aš taip sakau, nuo tų visų nesąmonių man jau išsiderinusi visiškai netgi muzikinė klausa. Todėl, kad dar visai nesenai, 22 metais, tuo metu, kada prasidėjo karinis konfliktas Rusija-Ukraina, Rusijos federacijos štabas pranešė, jog Ukrainoje yra laboratorijos. Tai yra biologinės laboratorijos, prafinansuotos Pentagono. Tai yra, atkreipsiu dėmesį, Pentagonas tai yra karinis institutas, ne žemės ūkis, ne vandens sauga kokia nors, ne kažkokia kita institucija, meno ir kultūros, tai yra karo institutas. Jis kalba tik apie karą, gynybą, saugumą ir panašiai. Ir tuo metu Nuland kongrese patvirtino, kad tokios laboratorijos biologinės iš tikrųjų buvo. Ir kad jie labai, sakysim, pergyvena dėl to, kad Rusijos federacijos pajėgos nepaimtų mėginių ir kažkokių tai dokumentų. Tokiu atveju jie tos dokumentus ir mėginius paėmė ir, na, išvežė neba laiku. Kada buvo užduotas klausimas, ką ten veikia laboratorijos, jinai atsakė, jog jos skirtos yra Ukrainos žemdirbystei padėti. Pentagonas bulves augina. Nu, taip jeigu greitai. Tai reiškia, aš išeidinėjau iš tų visų nesąmonių, kad, sakysim, Seimo nariai sutinka važiuoti tenais, mokyti karius fronto linijoje, mokyti, važiuoti su tanku, uždėjus raidę M, nes tai yra mokomasis, fronto linijoje, artilerijoje uždėti ant, sakysim, sviedinių M raidė mokomieji sviediniai ir ženkliukas būtinai turi būti M mokau. Vat čia yra misija. O jeigu žuvo, sakysim, tie kariai, tai nebūtinai jie turėjo ten žūti, arba jie vis dar kariauja ir jie dar kariaus,
lygiai tiek ilgai, kiek Aušrevičius šiai dienai badauja. 10 metų. Nuo Savčenko. Va. Tai jeigu čia su tokiu sarkastiniu jumoru, nes nu, absurdui kalbėti rimtai yra labai sudėtinga, man iš tikrųjų, kada aš girdžiu politikus, iš tikrųjų sunkiasvorius politikus arba teisininkus, kada, arba netgi teisme pačiam, vat, kai tenka dalyvauti ir tu atstovauji, nes neturi reikšmės kurią pusę, ir tu matai, kokias nesąmonės tau reikia šnekėti, ir tas nesąmonės, kai kada tu turi akumuliuoti teisme, ir tu matai teisėjų akis. Labai gerai buvo tuo metu, kai buvo korona, tai mums buvo išsigelbėjimas. Aš nesakau apie visas bylas, tai galbūt kokia 0,5% būna tokių bylų, kada sėdi pas teisėjus, tik tai raukšlytės va čia va matosi nuo šypsenos. Nes tu nežinai, kaip kitaip tau pasakyti protingiau nesąmonę. Ir tu turi jai vilkti teisinius argumentus. Nes kito kelio nėra tau. Yra klientas, jam kuriam aiškini, jam būna nesuprantama ir tada tu turi paimti iš jo dokumentą, kad tu supranti, kad tu darai nesąmonę ir aš einu atstovauti tavo nesąmonę. Bet tokius mes paimam, pasirašyti, kad nebūtų klaidinamumo. Tai vat šitoj situacijoje, kada kalbė apie nesąmonės, tai mes greičiausiai suprantam ir dabar suprasim toje dalyje, aš vis dar kalbu apie tai, kad sąmoningai visi pasirašė. Tai tada aš atsuksiu atgal visas mūsų laidas, kurias mes kalbėjome pas Giedrę Gorienę, iki to taško, kada viena laida, kurią mes kalbėjom gana plačiai, man patinka analizuoti, pas mane atmintis neblogai dirba. Kada buvo pasakyta, kad mes žinojom tokią informaciją elitiniuose padaliniuose prie vyno, ir traškučių buvo kalbama apie 300 tūkstančių lietuvių lavonais. Tai yra, kitaip tariant, apie netekčių 300 tūkstančių lietuvių karių. Ir aš dar diskutavau tokiu metu, kad tarp tų karių, jeigu kalbėt netektimis, tai yra 200-aisiais, tai tokiu atveju turi būti kažkiek sužeistų ir kažkiek tai turėtų grįžti dar sveikų ir tada mano grubiai skaičiavimas susidarė tenais vos ne virš milijono ir aš tada sakiau, kad mes tiek karių neturim. Jo, apie galimas netektis. Taip, kad svarstymas apie galimas netektis. Tai čia sakysim, aš kad neužpultų vėl stebėseną, pasakysiu, kad čia yra melo teorija, kurią aš įsivaizduoju, nu fantazuoju. Vat kaip Tapinas pasaka, sėku. Vat taip bus geriau. Čia mano nuomonė. Subjektyvi, susapnavus naktį. Galiu sapnais taigi pasidalinti. Tai tada tokiu atveju einam toliau. Man šiandien kilo, kada aš sužinojau prieš keletą dienų apie tą dokumentą, kadangi generolas Tutkus savo laidose labai dažnai pabrėžė nuo pat to dokumento sužinojimo pasirašymo dienos, kad sako, turi daryti Seimas, aš atsimenu dar tą dokumentą pats skaičiau svaršiau. Ir aš sakau, čia dokumentas taip atrodo gudriai surašytas, kad ir Seimo nereikia net. Nes ten visur galimas, galimai, neparašyta tiesiai siūsi misijas. Bet vis tiek, generolas, jisai yra generolas, jisai suprato politinį žaidimą ir jis tiesiog čia traktorių mėjo tose laidose, kad reikalingas Seimo pritarimas, pribalsavimas. Ir va tada, kada aš sužinojau nesenai, kad buvo prabalsuota, aš pagalvojau, kad greičiausiai, jeigu tai buvo elitinėse vinelio gėrimo vakaronėlėse kalbėjo apie 300 tūkstančių netekčių, jie neturėjo omeny, kad kažkas tai grįž sveikas. Tada viskas gaunasi. Tokiu atveju jie nurašė 300 tūkstančių lietuvaičių. Tokiu atveju Latvija ir Estija pasiūstų panašius skaičius, nu, šiek tiek mažesnius, pagal 100 tūkstančių gyventojų, kiek jie ten pririnktų. Tai būtų greičiausiai kokia, jeigu 300 tūkstančių lietuvių, tai galbūt 200 tūkstančių ar 150 tūkstančių latvių ir estų abududu. Vat tiek važiuotų į Ukrainą ir jie neskaičiuotų, kad iš jų kažkas tai liks gyvas. Ir sekantis etapas tokiu atveju būtų jau skaičiuojama, kad suleidžiama dalis Lenkų, jie greičiausiai kartu važiuos su lietuviais, tada Lenkai siunčia dar daugiau, tada pradeda siųst Prancūzai, pradeda Vokiečiai, pradeda Čekai ir taip toliau.
Dabar greičiausiai žiūrint šitą televizijos laidą, visiems kilo tokių minčių, kadangi iš karto vokiečiai pasakė, ne, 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 mes tai niekur neinam, čekai ne, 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 ten visi ne, ne, mes niekas nenorim, čia tik Baltijos šalis nori ir prancūzai netaip išsivertė. Vertimas buvo netoks, sakė. Vat pasakė jisai, bet išvertė netaip, o jeigu išvertė dar netaip, jūs dar trečiaip ir supratot. Bet lietuviai tai suprato teisingai. Matyt, ir jiems išvertė neteisingai. Tai jeigu išeidinėt iš viso šitos situacijos, vėl sugrįžkime atgal į 22 metus ir prisimenam. Kada jo kalba apie ginkluotės tiekimą? Ne, ne, mes tankų netieksim, negalima, sunkiosios mes netieksim, jokios technologijos, jokios technikos netieksim. Štai tanką važiuoja. Ne, ne, raketų mes neduosim, mes neturim raketų, negalim, čia konfliktas gali būti, oi, neduodam. Kasetinės bombos uždraustos visiškai tarptautinių susitarimų. Mes negalim duoti kasetinių bombų, bet rusam duodam. Ir dabar sakė, kad 3 ar 4 kartus, nu, ne rusam, o išduot rusus naikinti kasetinės bombas, tai šiuo metu jie naikina kasetinėmis bombomis, naudoja iš abiejų pusių. Tiek rusai, tiek ir ukrainiečiai, jūsų žiniai. Tai yra pavojingos bombos, civiliams ypatingai. Vėliau buvo daug kartų pasisakyta pačiam aukščiausiam lygyje Rusijoje viešai, tai aš turiu omeny Genštabas viešai pasisakė, Lavrovas, užsienio reikalų ministras pasisakė, Šoigu, krašto apsaugos ministras pasisakė, tokiu atveju, jeigu lėktuvai pradės skraidyti naikintuvai ir bombonešiai iš NATO ar kitų kaimyninių šalių, ir bombarduoti ar atakuoti rusus, tai laikytina pagal tarptautinę teisę, kad tai yra karo šalis ir tie taikiniai taps mūsų taikiniai. Tai yra tie aerouostai taps jų teisėti taikiniai, pažodinis vertimas. Tai reiškia, kad pakilo lėktuvas kur nors Rumunijoje, nunešė aerouostą. Ir tada mes papuolame labai pavojingą žaidimą, todėl kad iš tikrųjų galima išprovokuoti tokiu atveju karą ir aš greičiausiai būsiu teisus, pasakęs, kad jokia Rumunija nerizikuos, bet lietuviai tikrai surizikuos. Netgi pilnamoj patvirtins aerouostams leidžiant skristi ir iš Lietuvos ir naikinti kažką tai tenais Ukrainoje. Kodėl taip sakau? Todėl, kad retorika konservatorių yra akivaizdi, tai yra karo retorika, tai yra karo noro retorika, tai noras kariauti. Tai jeigu pasižiūrėt, kad ne, ne, mes neduosim, duosim, tai čia išeina, kad kariai, reiškia, šiandien jie nevažiuos, rytoj jie važiuos mokymams, poryt jie išmoko, už poryt jie kariauja, o laike 2 valandų nuo tos dienos, kai jie buvo išsiųsti į frontą, jie tapo patrankų mėsa. Todėl, kad mokinti Ukrainos teritorijoje, sakysim, karius Ukrainos yra pavojinga dėl dviejų... Čia yra nesąmonė, pasakysiu, bet pasakysiu, kodėl nesąmonė. Tai pradėjo daryti 22 metais, kada buvo stovyklose, buvo stovyklos Lvove, buvo stovyklos kitose, regionuose, kas gavosi su tais instruktoriais ir atvažiavusiais samdiniais ir mokamaisiais. Atskrido raketukės, visi lavonai. Nu, dalis sužeistų. Kas atsitiko su instruktoriais, kurie atvažiavo į bunkerius, sakysim, konsultuoti Ukrainos karius? Lavonai. Ir tarp jų yra ir lietuvių. Tai, sakysim, tokiu atveju, kada važiavo kaip instruktoriai, rusai dar praleido prausis, nelaikė juos karinę pusę. Nu, diplomatinė tipo misija. Atvykti į diplomatinę misiją kariams neišeis. Nebent jie ten lakstys su lankais ir kastuvukais, kad pakelti, taip sakant, karinį tonusą ukrainiečiam. Nu, juokinti juos. Tai aš manau, kad šito nebus. Tai čia, jeigu taip greitai prabėgt, nes mano žiniomis, aš nespėjęs buvau tuo metu pasižiūrėti, generolas Tutkus apie tai labai plačiai kalbėjo, tai aš už tai nesugrįšiu atgal. Jisai tose dalyse tikrai geriau išmanantis ir žino, atkreipsiu dėmesį, tai yra iš vat labai gera, kadangi prisiminiau, tai pasakysiu tiek to šiek tiek išsiplėtęs keliais sakiniais. 3 generolai
kuriuos aš peržiūrėjau ir perklausiau. Pirmas generolas yra Tutkus, kuris jau 2 metai, jeigu aš neklystu, vien tik kala retoriką, nereikia karo. Pareiškimus daro, nereikia karo. Jo linija yra taikos. Jis pramintas netgi yra taikos generolų ir nešioja šitą vardą. Nors jam balandžiais nelabai sakė patinka. Bet jeigu tai kalba apie taiką, jis kalba apie taiką. Jisai sako, ką reikia daryti, kad būtų taika. Ir dėl to jį net nenori registruoti kandidatų arba nenori duoti jam lapų. Parašams surinkti dėl to, kad jisai sako, reikia draugauti ir nenešti karo, o reikia nešti taiką. Ir toksai vienas, atsiprašant, kadangi tai viešas asmuo, man pasirodė puskvailis, tai yra Žemaitaitis su visa pagarba jo būsimai ekscelencijai. Jisai drįsta šitas menkystą pasakyti, kad generolas nori karo. Tai čia, sakysim, iš tos pačios, pasakysiu, tai yra šitos raudonosios rūtos raudonosios rūtos. Jos rūta vardas. Rūta. Dalia knyga. Raudona rūta parašiusi raudoną dalę. Todėl, kad toje laidoje jinai buvo apsirengusi raudoną suknelę, kaip tik vienu žodžiu, čia tai, ko reikia simbolizuoti, nes susitiko su Žemaitaičiu. O tas atėjo juodai apsirengęs, kai Liuciferis. Juoda raudona. Pragaras. Baisu. Tai vaisai drįso 26-27 minutėj pasisakyti, va šitokias, ne tai, kad nesąmonės, o šmeišta. Jisai apšmeižė eilinį kartą, norėdama, sakysim, savo kažkokių piarinių dividendų. Jisai apšmeižė šitus žydus, apšmeižė dabar Tutkų, jam ten tas bylas kelnoja, jisai toks susidaro man įspūdis, kad jis nori išsirinkti šmeiždamas kitus ir kad kuo daugiau bylų jam iškeltų ir kad jisai turėtų tokią, sakysim, prezidentinę kampaniją. Programa tokia, laimėsiu bylą prieš žydus, laimėsiu bylą prieš Tutkų, laimėsiu bylą dar kur nors ir tebūnė tai ką. Ir visa tai kalbės raudonosios rūtos laidoje. Tai aš šitoj vietoj nuklydau šiek tiek. Tik tai šitoj vietoj aš irgi pridursiu, jeigu žmogus klausosi laidų ir negirdi, ką sako, tiesiog nesuvokia, jeigu 2 metus generolas kalba apie taiką, o Žemaitaitis sako, kad čia yra karas, tai čia kaip tada su suvokimu? Ne, čia... Ar jis apskritai tada galėtų būti politikoje Seime, kuris nesuvokia? Neatskiria, jeigu žmogus kalba apie taiką, o jam čia persiverčia, kad čia karas. Ne, aš manau, kad pasi ten va yra vibracijomis, jisai suvokia informaciją, nes ten viena styga laikanti ausis. Ir dabar jam nukirpo, ausis nukrito ir jis negirdi. Tai aš manau, kad nesuvokia. Bet tiek to, pas mus, sakysim, sprendžiant iš to, kas Seime ir kokia valdžia, kada vienu žodžiu š loja ant š, smirda vienodai. Tai man jokio ten skirtumo visiškai nėra. Ir man visiškai nusispjau, ten Žemaitaičio dėmesį aš patraukiau ar aš nepatraukiau. Tiesiog nusispjau. Todėl, kad man, kada kalba tokius vėjus ir bando pasidaryti savo kažkokių dividendų, ir dar kur? Pas raudoną dalę, raudoną rūtą laidoj. Gerai, tegul, einam toliau. Tai šitoj situacijoje aš jau pakalbėjau, kaip būtų, jeigu tai būtų iš vienos pusės, jeigu Seimo nariai yra atsakingi. O dabar mes pakalbėsim apie tai, jeigu tokie visi kaip Žemaitaičiai. Tokiu atveju tai yra visiškai neatsakingas sprendimas buvo Seimo narių, jeigu jie sako, mes nežinom, už ką mes pasirašėm. Tai yra, už ką balsavom. Reiškia, mes dokumento neskaitėm. Nes jeigu pasakyt mums įkišo dokumentą, šitoks nepaeis. Tai reiškia, kad kaip pavyzdys, atėjo teisėjas į bylą, sumaišė bylas ir nuteisė iki gyvos galvos kažką. Tai sako, oi atleiskit, per tą laiką jisai numirė. Būna, klaidų padarau. Nebūna šitaip.
Tai, yra, tai reiškia, kad va, jeigu mes, teisininkai, kurie sėdim teisme, mes turime ne tik tai pareigą, aš jau čia net nežinau, čia viskas yra ir etika, ir moralė, ir pareiga, ir, ir viską, ką tu turi tiesiog analizuoti tą dokumentą, dėl, tau dėl to profesija šita yra. Dėl to tu esi vadinamas teisininku. O žemaitaitis yra jo, vienas iš tų. Tai tokiu atveju, reiškia, tu turi analizuoti dokumentą. O mes analizuojam tuos dokumentus, kurį priima įstatymo leidėjas. O įstatymo leidėjas tai yra Seimas. Tai jeigu jūs pasirašėt, galbūt jūs dabar viską tikrinkit, čia auditą reikia daryti, gal jūs pasirašėt, kad Lietuvą pardavėt? Tik tai jums pakišo dokumentą kitokį. Nu, nepamatėt. Parašėt pirkimo pardavimo sutartis, nu, galvojot baldai Seimo, o ten pasirodo Lietuva. O, vienbalsiai. Iš šitų protingiausias ten buvo Puidokas ir dar kažkoks tai... Puidokas ir Gedvilas. Ir Gedvilas. Dviesė, tik tai dviesė pamatė, kad čia yra Ukraina ir dviesė nebalsavo už tai, kad siūsti tenai karius. Taip, bet iš 141 ar kiek tenai Seimo narių, sakysim... 100 balsavo už, 2 už tai, kad nesiūsti, 2 tik taip Puidokas ir Gedvilas, o kiti nedalyvavo balsavimą. Tai reiškia, visi šitie, kurie yra konservatos ir visi tie, kurie yra socdemai, aš suprantu, jie eina už karą. Čia viskas ok, laisviečiai eina už karą. Tai čia nais nėra ką skaičiuoti, jie tikrai tos dokumentus skaitė, jie specialiai bandė įpainioti, pinti ir taip toliau. Užliuliavo, galbūt pripylė šampano, konijako, nežinau, ant viršaus davė šniūrą dar įtraukti ir jie nuėjo taip į Seimą. Tai gal tada viskas ok, jie žino, ką jie darė. Bet ką Seimo nariai, aš išeidinėjau iš to, nors jau abejot pradėdo, ar jie buvo blaivi, nes ten buvo prieš pat kalėdas. Tai kaip jie galėjo, jie tiesiog pripažino, kad jie nekompetentingi. Jie pripažino, kad jie neskaito dokumentų. Jie pripažino, kad jie pasirašė balsuodami dokumentą siųsti Lietuvos Respublikos piliečius į karo zoną. Ir man gali sakyti, kokius nori mokymus, man gali legendą, kokią nori užkabinti. Gal jie ten važiavo į turgų, dalinti koines, bet tai esmė, kad jie važiuoja į karą. Ir jie greičiausiai ten žus. Ir aš manau ir tikiu, kad jie ten žus. Ir jeigu jie ten nežus, prašau įrodykit kitaip. Tai tokiu atveju gaunasi taip, kad jie pasirašė išsiųsti mūsų jaunimą žūti. Tenai, už Ukrainą. Kad atgrasyti. Atkreipsiu dėmesį dar vieną, kad aš kažkada pas jūs laidoj minėjau, buvo vienas politologas, aš jo pavardės neprisiminu, esmė čia nesudaro. Jisai pasisakė gana aštriai, bet labai mandagiai šitoj daly, kad jie laukia, kada kiekvienas ES pilietis pradės Ukrainai mokėti iš pradžių po 5, po 10, vėliau po 100 eurų mokės. Pažiūrėkit, kaip eina, kaip renka pinigus. Kavos negerkite, nežinau. Nevalgykit, vegetarais tapkit, greitai bus tokie, kad siūstų Ukrainai pinigus. Čia viena dalis. Ir antra dalis, jis pasako, mes išlauksim to momento, kada jie, europiečiai, pradės siūsti savo vaikus žūti. Todėl, kad jeigu pradžioje buvo Rusija, sakydavo, kad siunčia nekombatantus šitus kontraktnikus vadinamus, siunčia į Rusiją šaudyti rusus kaip į safari, tai šioje šiandien frontas ten yra tokiu būdu, kad safari jau kitoj pusėj. Šiandien visoje dalyje, visomis fronto pajėgomis, kur tik tai yra, frontas dar nesubirėjęs, bet rusai stumėsi. Kai kur 500 metrų, kai kur 800 metrų, kai kur 10 kilometrų. Kai kur 7, bet į parą eina frontas po truputėlį į priekį ir eina labai stipriai, todėl kad neturi amunicijos. Dar viena dalis yra tokia labai svarbi paminėti, kad siunčiant mūsų karius mes neturim amunicijos. Tiesiog mes Ukrainai negalim ką išsiųsti. Tai mes su kuo jo, su treningais ten siūsim, bet tik to, čia tegul sprendžia štabas. Todėl aš siūlyčiau šitoje daly labai gerai pasižiūrėti ir manyčiau, kad visiems Seimo nariams, kurie yra... Kaip išpirka už tautai, jūs už tautą tą padarėt. Mes jumis daugiau nepasitikim. Todėl, kad jūs norit mus nužudyti. Jūs norit nužudyti mano vaikus. Dėl to jūs turite įrodyti, kad jūs teisus. O aš neteisus.
Jūs turite įrodyti, vat kaip per koroną su tom, sakysim, vakcinom. Įrodykit, parodykit tautai, kad jūs pasielgėte teisingai. O tie, kurie dundukai, tai jie, vadinasi, turi išpirkti tą kaltę dėl savo dundukavimo ir sudaryti tokį kaip Seimo elitinį batalioną. Visi pasiemat savo pilnamečius vaikus ir pirmin, kas anūkus, kas vaikus, ir pirmin į frontą mokinti ukrainiečių kariauti. Aš manau, tai bus teisinga ir sąžininga. Tokiu atveju, net jeigu tenais nuvažiuos Armonaitė, paukojasi visą savo santaupas į vieną tanką, tai ten sulystų ir Šimonytė, ten ir Dobrovolskai vietai užtektų, ir Bilotai, tai kiek ten ekipažas. 5 aš, jeigu neklystų, galima sukišti jų visų, ir Raskevičius, aš už jį balsuosiu, jeigu jis ten nuvažiuos tanke. Ir prakariaus tenais atstovės lygiai, kiek tenais misijoj, porą mėnesių, jeigu aš neklystų. Aš bijau sumeluoti, reikia pasižiūrėti. Vat ta bet viena... misija, čia tu pačios nėra, kiek laiko, tiesiog... Na, tiesiog mėnesį, mėnesį išbūkit tanke. Tegul pabūna iki Seimo rinkimų. Tegul pabūna iki Seimo rinkimų, aš už jūs balsuosiu asmeniškai. Kas vat, išliks gyvi? Ir agituosiu. Kas išliks gyvi? Kas, jo, jeigu išliks gyvi, viskas gerai, važiuokit. Tenai įrodykit, parodykit, atvežkit savo pintinėje vieni koją, kiti ranką, nežinau, savo kolegų Seimo narių galvas atvežkit. Darykit tą patį, nežinau, ausis nupjaukit. Parodykit taip, kaip daro šitą Ohmanas. Jisai ten rodė trofėjus įvairius. Tai vat, pasus surinkit ir parodykit. Krito, Armonaitė, krito, Bilotaitė. Žinokit, aš galiu garantuot, kad Lietuvoje būtų tokia pati šventė padaryta, kaip padaryta buvo jinai vasario 24 dieną, tekstas būtų tolygus. Šiandien švenčiame, pasakė Nausėda, vasario 24 dieną. Vėliau paskui pasitaisė biškį. Bet man patinka tai, kad tai, ką jis galvojo, tą ir pasakė. Bet paskui, nu, teko biškį pasitaisyti. Tai aš manau, kad vat šitoje vietoje galbūt aš, man tai trūksta žodžių. Aš įsivaizduoju, kad jų tenai siūs apie kokius brigadą turėtų siūst. Ne, čia iki 100 parašyti. Tai kaip tik 100 Seimo narių balsavo, 100 Seimo narių. O, tai vat tiek. Kaip tik tinka. Tai tiek ir siūskit. Taip. Tiek ir siūskit. Tik tai aš dar galvoju, kad parašėt jūs, kad čia 100. O siūsit jūs brigadą. Todėl, kad 100 žmonių siūsti, tai niekas čia nekreiptų dėmesio į jūs. 100 žmonių kaip tik 100 Seimo narių ir užtenka. O čia ką reiškia, kad nustatyti tenai pirmoje dalyje, nu ten, kur tos misijos išvardintos, dydžiai karinių vienetų, karių ir civilių krašto apsaugos sistemos tarnautojų keitimuose tarptautinėje operacijoje metu gali būti viršyti nedaugiau kaip 2. Tai reiškia, dar galim būti 2. Tai aš noriu pasakyti, kad kada yra rotacija, bet tai čia nais 100 išsiuntė, 100 atsiuntė. O kodėl čia gali viršyti nedaugiau negu 2? Nu tai gali, reiškia, jeigu taip sako. Aš tai manau, kad... Tai reiškia, 100 grįžta, o ten 200 nuvažiuoja? Taip, ir taip surinks 5000. Paskui ten 200 grįžta... Aš manau, kad 100 arba 200 žmonių, čia yra mano labai subjektyvi nuomonė, aš tikrai, pasakysim, tai fantazuoju šiuo metu, aš manau, kad lietuvių ten žuvo daugiau šiandien savanoriaujančių. Ne kariškių, ne kombatantų, ne taip, kaip nusišnekėjo kažkada tai krašto apsaugos ministras, ne taip. Bet pasakyti, kad siunčia į mokymus, šitas klausimas buvo užduotas pačiam krašto apsaugos ministrui. Tai jisai pasakė, kad važiuosim į mokymus, o kitas detalės aš negaliu atskleisti. Būtent. Nu, durnius. Taip. O prieš tai jisai sakė ką? Jisai dar pasakė, kad žuvo jų karys kažkoks tai tenais. Mhm. Paskui, ai, nu gal net jisai ten nebuvo. Tai vienu žodžiu, aš nekalbėsiu tokiom nesąmonėm, kaip kalbasi krašto apsaugos ministras ir sprendžia, sakysim, slaptas misijas ir karinės paslaptis lovoje su savo žmona, o vėliau visą tai išeina į viešumą ir per sako... Interviu. Jo, per interviu. O čia sako, ne paslaptis karinė, ir išslaptint reikia dalį tada. Va tiek, kiek pasakė, tiek išslaptint. Staigiai per vieną naktį atbulinė data, o atbulinė data priiminėti įstatymus išmoko jau Nausėda,
Nu, tai čia viskas kaip ir gerai. Aš atsakau, kalbu, aš netikiu, kokias aš nesąmonės čia šneku. Bet, nu, vat aš tiesiog cituoju tai, kaip valdžia kokia yra ir kai kada išreiškiu savo pamąstymus iš tos galvos, kur man aš atsimenu tą vietą, šiek tiek nukrypsiu, kuomet aš 2008 metais rašiau darbą vieną kriminologijos srityje ir 3 metus studijavau serijinius žudikus. Ir ten reikėjo man studijuoti psichopatus. Aš 3 metus juos studijavau. Man po poros valandų jau galva plyšt pradėdavo, nes aš niekaip negalėjau įsivaizduoti, nusileisdamas iki jų lygio, kol nenusileidė iki jų lygio, ką jie iš tikrųjų masto. Tu turi save pagalvoti taip, kaip jie galvoja. Nu, ten net 2 valandų per daug yra todėl, kad vemt net pradeda vers, nes smegenys nepriima vat tokios informacijos mąstymo, bet tu turi skaityti, galvoti, įsivaizduoti, skaityti, tai aš va dabar tą šneku, man lygiai tas pats, aš toks jaučiuosi, kaip skaityčiau tą patį, lyg tai ten būtų psichopatai. Nu, bet jie tokie taigi nėra. Seimo norėjai taigi protingi ir atsakingi žmonės, jos tauta rinko, balsavo už juos. Kad į karą mus siūstų, balsavo. Tai, kada eisit į rinkimus, pagalvokit gerai. Ten sąrašas yra pas mane paviešintas. Už ką balsuot? O už ką nereikia? Gal taip? Tai čia galbūt ir ateičiai Seimo rinkimams, kad galbūt Seime reikėtų ne galbūt, o reikėtų daugiau teisininkų, kurie skaitytų teisės aktus, o tai dabar susirenka Seimo nariai, jiems atneša, sako, balsuojam už tarptautinės operacijas ir neskaitė, kad tenai siunčiami kariai į Ukrainą ir visi labai gražiai prabalsuoja. Ir dar dalykas vienas įdomus. Štai 9 punktas yra tarptų visų operacijų 13. Taip, Jungtinių Amerikos valstijų vadovaujamos koalicijos karinio operacija įgimtas ryštas. O kur jinai vyksta, net nėra valstybės. Tai kur jinai? Kur mūsų lietuviai yra išsiųsti? Jie gali būti siunčiami į Ukrainą, o gali tas pats būti siunčiami į Kosovą. Ne, Kosovas atskirai yra. Ai, atskirai čia. Tai. Atskirai Kosovas. O čia toksai labai paslaptingas. Kur? Kur? Nu, kažkur. Nu, kur išsiūs ten? Bet kur? Vat ten. Seimo nariai labai gražiai 100 narių, va taip va paspaudė žalią mygtuką, balsavo už tai, kad būtų išsiūsti taip pat kariai į kažkokią karinę operaciją įgimtas ryštas, bet kur? Taip net nepaklausė, klausykite, o kur mes siunčiam? Kur ta operacija? Kas čia per operaciją? Nu. Esmė, aš vat palaikysiu tą idėją, nes aš galvoju apie tai, kad reikėtų iš tikrųjų žmonėms, tautai, o to pačiu ateinantiems naujai Seimo nariams ir galbūt partijoms, kurios turi smegenų, nors tokių aš jau pozicijoje tai aš nematau. O pozicijoje tai ten, sakysim, aš matau, kurie, kai kurie turi, vat parodė, sakysim, Puidokas, vat blaivą protą parodė. Bet ten yra, vat su visa, sakysim, aš žinau, kad daug kas nemėgsta. Čia nesimpatijose reikalai, va, pavyzdžiui, yra pas jos teisininkė viena Širinskė netokia. Nu ir bėgioja visi tenais bijo. O kodėl jos bijo? Kodėl bėgioja? Todėl, kad jinai yra teisininkė. Ir jinai iš tikrųjų žino, kaip, sakysim, paskaičiuoti teisę šioje dalyje. O Žemaitaitis, jisai teisinį įsilavinimą turintis, nu, išvirkščia į politiką. Čia tas pats, kas tu išverstas kūris. Panaudodamas teisę kitiems tikslams. Lygiai tas pats, kas aš panaudočiau teisę vokti. Nu, vat aš žinočiau įstatymus, aš žinau operatyvinę veiklą ir aš žinau, kaip padaryti nusikaltimą, kad manęs nepagautų. Tai vat čia aš pamačiau šitą. Bet aš manau, kad turėtų būti susisteminta šitoje dalyje, kad negalėtų, net jeigu tai politinį svorį turintis asmuo, sakysim, melžėja būti vidaus reikalų ministrė. Nu, negali, manau, šito būti. Tai turi arba kokia nors ten pediatrė būti krašto apsaugos ministrė. Nu, tiek išgimdė blemba krašto apsaugos ministerijai, kad aš nežinau, kur tie bokseriai, kur jie. Nors ten prie Oliko, man atrodo, buvo. Bet tai esmė tokia, kad turėtų, jeigu ir politinė rolė arba politinė... Olikas tik gydytojas. Nu, politinį svorį turėti tame ir išmanyti tose dalyse tie patys politikai, kurie siunčia tam tikrą ministrą. Nu, jeigu aš išmanau, sakysim, kažką teisėje, prijungdamas savo įgūdžius ir žinias lyderystės, kurios aš turiu, nes, nu, reikia kažkaip tai ten visus mokėti, telkti ir su visai susidraugaut, tiek, kad valdyt ministeriją ir toliau darbuotojus.
Bet tu turi turėti nors minimaliai žinių. Taigi čia ne vien politika yra. Tai aš vat žinau kažką teisiai. Aš žinau, sakysim, jėgos struktūrose kažką, aš tą suprantu. Aš žinau, aš negalėčiau galbūt net krašto apsaugai, kaip jeigu ministrų žiūrėt, aš negalėčiau, nes man trūktų žinių. O tai reiškia, kad mane galėtų mano pavaduotojai arba žmonės, kurie išmano karybą, į mane žiūrėtų kaip į durnių ir šipsotosi rimtais veidais žiūrėdami, nes tu nusišnekėtum visiškas nesąmonės, todėl kad tu neišmanai tai. Arba tave, kur tu jau kažką manytum, ant plonų dalykų tave paimtum ir tu parašą lengvai uždėtum. Arba struktūras kažkokias keistum. Tau turėtų įrodinėti, kai išmanančiam žmogui tau galėtų per 2 minutės jisai suprast. O Tutkus, man atrodo, suprastų vien tik duris atidarę, jisai žinotų, ko nori ir pasakytų tokius 3 žodžius. Arba užeik, arba 3 žodžiai. Tai čia labai viskas, kokybė viso šito darbo pakelia labai į viršų. Bet jeigu, sakysi, mane pasodint kur nors ten į ūkio ministeriją, energetika kažkokia, nu aš žalio supratimo neturiu, žinau, laidai kažkokie eina tenais. Ir ką su jais daryt? Vat Kreivys jis atėjo žinodamas misiją savo, jis žinojo, ką jis ten darė. Jis tą ir paaiškino. Ir mano nuomonė, tai jis atėjo vokti. Nes verslus žmogus, turėdamas savo firmą už atlyginimą vardantos Lietuvos, Lietuvai, jis nieko nepadarė. Tai reiškia, tikslai buvo kiti, nes žmogus nu negali. Psichologiškai reikia galvoti, kodėl tu eini į karjerą būti ministro arba Seimo nariu. Arba tau trūksta pinigų, žinai, kad tu niekur neįsidarbinsi. Čia lygiai tas pats, kas application form. Užpildėjai noriu dirbti Seimo nariu. Tik tai tiek, kad ten komisija biški didesnė, pagal sąrašą tave paėmė šnai, tau nieko daryti nereikia. Tave reikišo. Ir tu tenai sėdi. Tau reikia tik tai ką daryti, mygtuką spandyti, va tą, ką jie ir padarė. Va tu už tą mygtuko spandymą tu gauni atlyginimą. Daugiau aš nieko neišmanau, nieko nemoku, nieko nežinau. Tada yra aukštesni biški, kurie smegenų turi, sako, aš biški smegenų turiu daugiau, mane paimkit tenai. Tada tave įkiša į ministrus. Ministruose atlyginimas biški didesnis. Bet tas, kuris eis į ministrus, tai reiškia, jisai turi jau arba jam nupieštas scenarijus, arba jis turi suinteresuotumą kažkokį, arba tas asmuo iš tikrųjų kažką nori padaryti Lietuvai. Norint ateiti į Lietuvą, va, kaip Juknevičia, neateitų į krašto apsaugos ministeriją, arba Bilotaitė atėjo į vidaus reikalų ministeriją, aš einu į šitą ministeriją. Reiškia, aš išmanau šitą ministeriją. Arba aš atėjau į generalinę prokuratūrą. Aš išmanau šitą darbą. Aš žinau, kas tai yra. Aš žinau tos žmonės. Aš žinau, ko jie kvepoja. Aš žinau, ką aš noriu keisti tenai. Aš žinau, ką norėčiau padaryti kažką kitaip geriau Lietuvai. Ateina pediatrė, sako, aš pakeisiu krašto apsaugos ministeriją, arba ateina nuo podiumo nulipus Bilotaitė, o, žinau, kaip pakeisiu VRM'as. Kaip tik tai šūvis, taip nesąmonė. Užsideda kažkokį tai kamufliažą, pavaikšto prie pasienio, mes laimėjom. Suorganizuoja, sakysim, kažkokius veiksmus, kurie buvo panašus, galbūt ir riaušės, čia teismas dabar aiškina. Įvardina kaip riaušės, nusiunčia tenais hebra, sakysim, jodais rūbais, policijos pareigūnai tenais net nežinojo, ką daryti. Ai, žodžiu, įsakymą, pasirašysi, prasideda tenais nepasitikėjimas policija, kur tie pareigūnai, nu, tiesiog buvo nukabinti kieno, Bilotaitės. Mes jai klausimų labai daug beje teisme turėsim. Aš tai labai pasiruošiu visą tokią papkę. Taip kad melskis Bilotaitė, kad mane išrinktų. Balsuok už mane, va tada aš neturėsiu klausimų. Va tokie būtų atsakymai šitoj daly. Na, beje, pastaruoju metu labai žmonės dabar gyvena tokioje karo atmosferoje ir dar tas Seimo narių balsavimas, matyt, dar įpylė žibalo į ugnį, karo tematiką. Ir žmonės iš tiesų reiškia labai didelį susirūpinimą. Ir tas susirūpinimas yra toks didelis, kad šiandien štai Lietuvos kariuomenė jau išplatino pareiškimą, paskelbė pareiškimą, ramindama Lietuvos gyventojus. Na, čia matyti irgi tą politinę retoriką kiekvieną dieną, tokia karinė, taigi, ir Nausėda čia, ir Nausėdos patarėjas Budrys, ir Anušauskas, ir Gabrielius, čia visi labai karingai nusiteikia. Paskelbė tokį pareiškimą, kad karo šiandien nebus. Taip, matome poreikį šitą parašyti, čia Lietuvos kariuomenė, pareiškimas. Nes į mūsų pašto dėžutę vienas po kito krenta laiškai su piliečių klausimais, taip pat karių, jau kuris laikas klausinėja šeimų nariai ir draugai, jau yra pasitaikę atveju, kad uniformuoto kario net parduotuvėje arba degalinėje paklausė, kada bus karas ir ką man daryti. Ir štai ką sako Lietuvos kariuomenė, kad
Tam, jog įvyktų puolimas prieš Lietuvą, turi būti išpildyti du kriterijai. Labai supaprastinant karinio žvalgybos vertinimą, kad įvyktų puolimas prieš Lietuvą, turi būti išpildyti du kriterijai. Pirma, prie sienos turi būti sutelkti pajėgumai. Antra, turi būti žinomas arba numanomas priešo ketinimas juos panaudoti. Su antruoju kriterijum gali būti kiek sudėtingiau, nes priešas visada sako, čia ne puolimas, čia pratybos, tačiau žinant šitą jo manierą gali ne taip ir sudėtinga. Tad klausimas, atsakymas yra į klausimą, ar šiandien, rytoj, poryt Lietuvoje bus karas, yra pakankamai trumpas. Šiandien prie Lietuvos sienų su priešiškomis valstybėmis nėra sutelkta karinė technika, atitinkamai antras kriterijus, ketinimas ją panaudoti irgi nėra išpildytas, todėl karo nei šiandien, nei rytoj nebus, akcentuojama Lietuvos kariuomenės pareiškime. Gerai, aš iš karto galiu atsakyti šitą klausimą, šitą pasisakymą. Taip. Visų pirma, tai yra pirmas dalykas, tai yra tai, jeigu Rusijos VSD, tas pats ataskaitoj parašyta, Rusija grėsmės Lietuvai nekelia, jeigu Rusijos karinės pajėgos nėra sutelktos prie Baltijos šalies, jeigu Rusija nekelia grėsmės Baltijos šalims ir NATO šalims, taip kaip pagal tos du kriterijus, kad nenusišnekėt ar ne, pagal tos du kriterijus, ir nėra kitų indikacijų, ne politinių, o ne politikuojant nesąmonėmis, va taip, jeigu taip tiksliau pasakyti, o tiksliai argumentais pasakyti, kad taip bus, arba galimai bus, greičiau bus negu nebus, ir išvardint kriterijus, kodėl tai rodo ir mato, tokiu atveju Rusija rodo ir demonstruoja, kad jinai karo nenori ir karo nebus. Ką mes darom šitoje situacijoje? Mes varžom tranzitą, mes nutraukiam prekybos ryšius su Baltarusija, tokiu būdu prisitraukiam, mes kurstom karo retoriką, Maldeikis smeigia vėliavą politiškai jau į Smolensko žemę, Pavilionis aiškina karo retoriką, kaip jisai norėtų suskaldyti pultę Rusiją ir panašiai, nu, ne pažodžiui, bet aš perfrazuodamas, tai yra karą neša. Kiti, sakysim, pasisakė, ir asmenitas pats Linkevičius netgi leido savo pasisakyti tokią didelę nesąmonę, kaip jisai nuneštų, sakysim, Kaliningradą ir panašiai. Kitaip tariant, aš atsistoju į prie kaimyno namų ir mėtau į jį akmenis. Iš pradžių mažiukus, vėliau didesnius, dar vėliau dar didesnius ir stoviu, žiūriu reakcijos. Ir aš sakau, vat pažodžiui, kas parašyta, šiandien nieko nebus. Tai rytoj tai bus, ne šiandien. Dabar, jeigu išeidinėti, aš pradžioje laidos užsiminiau, minties neužbaigiau. Reiškia, trys generolai pasisakė šitą tematiką. Vienas generolas pasisakė Tutkus porą metų, kad mums grėsmės gali iš tikrųjų būti, bet išvardino kriterijus. Reiškia, jeigu dabar suskirstyti tris generolus, tai yra Tutkus, antras buvo generolas Žukas ir trečias Rupšys, veikiantis generolas šiuo metu. Tai reiškia, pirmas generolas, kuris yra, tai sakysim, einantis generolas į politiką, nebijantis drąsiai pasisakyti ir jisai nebijantis drąsiai pasisakyti, einantis į politiką kandidatas į prezidentus, pasakė taip, kad Lietuva, kadangi tai yra NATO šalis, NATO tai yra gynybinis alijansas, jeigu tai yra gynybinis alijansas, vadinasi, į užpolus šitą šalį, įsijungia arba aktyvuojasi penktas straipsnis. Dar pasakė ką generolas, kad penktas straipsnis, kad jisai aktyvuotųsi, ten turi sutarti visos NATO šalis. Ir yra du kriterijai. Viena, tai reiškia, nu, pas juos ten, aš tikiu, kad nereikia nuvertinti NATO arba Rusijos ginkluotės, greitai ta informacija jau būtų gavę iš anksčiau, jau būtų ten pastumdytos pajėgos ir panašiai, tai reiškia, gali būti nuo minučių pradėjo duoti atsaką iki keletos savaičių ar mėnesių, net mėnesių gali būti, kol NATO pajėgos ateitų iki Lietuvos arba
sugalvotų, gali būti, čia už savai perfrazuoju, tai yra sugalvotų sustoti prie Sobalkų koridoriaus, neįleidinėti Lenkiją, kad nenuėtų į Vokietiją, ai, tiek to tos Baltijos šalis. Bet iš tikrųjų tai būtų atsaka NATO darytų ir aktyvuotas būtų penktas straipsnis. Dabar ką sako Žukas? Žukas sako, kad penktas straipsnis būtų aktyvuotas, turi užpulti šitą šalį. Rupšys sako tą patį, kad užpultų, kad NATO penktas straipsnis aktyvuotųsi, turi užpulti alijanso šalį. Polimas tai yra, ką tai reiškia polimas? Tai reiškia, kad aš paskelbęs arba nepaskelbęs karo pradėjau aktyvius karinius veiksmus toje teritorijoje. Ir man atrodo, kad čia neturėtų jokios reikšmės. Tai proksi, ne proksi, iš ten, kur atskrido raketa, ten ir turėtų aktyvuotis NATO pajėgos. Tai apie tai plačiau galės kalbėti generolas, jisai šitoj dalyje žino pažodžiui mintinai visus tos ėjimus. Dabar apie ką kalba dar generolas Tutkus? Jisai sako, kad jeigu Vilnius nusprendė, Vilniuje, pradėsiu nuo pradžių, kad Vilniuje samitas NATO nusprendė, kad jisai nekariaus. Ukrainoje. Ukrainoje. Jeigu jis nusprendė, nekariaus Ukrainoje, tokiu atveju NATO alijansas nesikiša į karą Ukrainoje. Ką reiškia NATO alijansas? Tai reiškia, yra, nu, vat, kaip jeigu labai paprastai pasakyti, yra kažkokia tai organizacija, nu, kabinetas, jeigu norit, palapinė. Ir jie sako, kad mes nekariausim. O tai reiškia, kad įsakymo pulti neduos NATO. Bet duoda kitoms palapinėms šitą įsakymą. Tai yra visoms NATO alijanso šalims. Dabar jeigu savarankiškai ta palapinė pradėjo pult kažkokią tai šalį, jinai ne alijanso susitarimu pati nusprendė aktyvuoti karinius veiksmus. Tai šitoj situacijoje jau visiškai nesvarbu yra, kokia ta šalis ir kokie pas ją motyvai buvo, jinai užpuolė kitą šalį. Dabar ką reiškia užpuolė? Nebūtina yra iš Lietuvos leisti raketas, kaip jeigu apie Lietuvą kalbėt, ir sakyti, mes užpuolėm Baltarusiją, Rusiją. Užtenka nusiųsti karinės pajėgas, nėra parašyta jokioj doktrinoj, kiek tų karių turi būti, 1 ar 100 000. Jeigu jie su ginklu atėjo į kariaujančią valstybę ir sako, aš esu Lietuvos armijos karys, va čia aš būsiu, mokinsiu kariauti karius, niekas ten nesiaiškins, ką tu ten mokini kariauti. Tu atėjai su uniforma, tu atėjai oficialiai, tu atėjai su dokumentu, misija. Ir įsivaizduokit, jeigu dar supaprastint tokį pokalbį, vat vagies paklaustų, sakytų, kad aš nepavogiau, aš paėmiau. Ar jo nenuteistų? Nuteistų. Tai lygiai tas pats čia. Reiškia, būtų kariaujanti šalis ir jeigu kariaujanti yra šalis, penktas straipsnis įsijungt negali. Tokiu atveju Rusijos karinės pajėgos gali atakuoti tuos karius, kurie yra Ukrainoje. Ir priklausomai, sakysim, nuo, man atrodo, čia nuo tos temperatūros, kiek jinai būtų pavojinga pačiai Rusijai, jinai gali atakuoti karinius poligonus arba karinius subjektus, karinius taškus tose valstybėse, kurių armija atėjo į Ukrainą, jeigu kalbė dabar šiandien apie Ukrainą. Tokiu atveju Rusija turi teisę, nu, įsiveržti į kitą šalį, neaktyvuojant penkto straipsnio. Nu, būtų kariaujantį šalį su kita kariaujančia šalimi. Tai tokiu atveju turėtų gintis pati šalis, pati su savimi, su savo pajėgomis. Dabar situacija yra sekanti. Reiškia, jeigu jinai turi ginti su savimi, tai kadangi NATO alijanso šalis yra Lietuva, jai aktyvuojasi 3 straipsnis. Tai dabar apie tai pasakė generolas Tutkus, apie tai pasakė generolas Žukas. Žukas tik tai pasakė kitaip. Žukas pasakė, kad aš neįsivaizduoju, kokie yra mūsų galutiniai tikslai Ukrainoje. Ir kokie mūsų tikslai, kaip iš karo retorikos kalbant, yra apskritai.
Ir tada, jeigu jisai sako, mes nusistatytume ir žinotume galutinius tikslus, mums reikia žinoti planavimą, ką mes po ko turim pirkti ir kaip logistiką formuoti. Bet čia kalba generolas, karus kelbia politikai. Tai jisai sako, ką aš darysiu, jeigu jūs man įsakysit. Tai čia kalba apie Ukrainą. Kalba Lietuvoje, mes neturim pakankamai nei amunicijos, nei ginkluotės, be abejo, ją reikia užpirkinėti, užvežti, tai reiškia, pinigų taškymas čia bus labai didelis, tam atkreipsiu dėmesį, kad pakelti BVP, karinėms pajėgoms išlaikyti, iki belenkiek procentų. Tiek, kiek norės, tiek iškels, sakys, pola. Vat tiesiog pola. Tai čia politikai sakys, norėdami vokti, o Rupšys pasakė, aš girdėjau jo pasakymą, kad būtų aktyvuotas trečias straipsnis, nes jam buvo užduotas klausimas, ar dvi savaitės mes atsilaikytume. Jisai nepasakė šito, bet jisai pasakė, kad būtų aktyvuotas trečias straipsnis, o jeigu liaudiškai išversti trečią straipsnį, tai skambėtų jis taip, kad gelbėjimasis yra pačių skęstančiųjų reikalas. Tokiu atveju Lietuva atsilaikytų ar neatsilaikytų, čia kiti klausimai, tiesiog žūtų daug žmonių. Dabar į tą atsakymą pasakyt, kad nėra sutelktos pajėgos karinės. Tai aš atkreipsiu dėmesį, karai niekada nebūna va taip. Jie niekada va taip nevyksta. Jeigu pradėt atakuoti Lietuvos Respublikos karinius dalinius ir tam tikrus karinius taškus ir tam tikrus dvigubos paskirties taškus, nereikia čia karinių padalinių. Raketos labai puikiai atskrenda ir jiems tokių galingumų užtenka ir netgi per daug. Tokie iš Kaliningrado jie, sakysim, galėtų nunešti praktiškai viską vos ne iki Kryžkalnio. Taip va galėtų padaryti. Jeigu žiūrėti iš Baltarusijos pusės visą kitą šoną, bet čia tokiu atveju, jeigu karai vyktų. Jeigu tik karinius dalinius, tai, sakysim, iš Kaliningrado jie padaro tiek, kiek jiems reikia, o toliau atskrenda žinomi Iskanderiukai. Ir visą šitą reikalą labai greitai išsprendžia, tiesiai iš jūros paleidę raketas, tiesiai iš Baltijos jūros. Laivynas, kuris yra, sakysim, Lietuvos, jeigu toksai yra ir reikia jį gesint, jie rusai gali neišplaukę iš savo krantų paleisti. Tiesiog tenai, iš laivo, rūkydami. Todėl, kad atstumai, jie nėra dideli šiandieninės karinės struktūros ir karinių pajėgumo sąlygomis. Todėl sakyti, kad karas yra, nėra, bus, nebus, eina kalba dabar ne apie tai. Lietuvos nepanašu, kad šiandien ją pultų, yra tik tai pamąstymai, galbūt tokie melo teorijos pamąstymai, kiek man teko tokia pletko forma girdėti, kad jiems biškiai Estija nemaloniai atrodo, nes jiems reikia Baltijos jūrai paplaukiot, o jie, Estai, sako, mes su Suomiais jūsų neišleisim. Tai va, jeigu neišleis, tai ten kampuką nukirs, tai kampukas, jeigu žemėlapį žiūrėt, tai čia Estija. Bet geriau apie tai nekalbėt, todėl, kad Estija yra NATO šalis, NATO alijanso šalis, ir kaip ten bus toliau, aš nežinau, jeigu įsitrauks į karą, gausi barzdą ir bus baigsis. Sakyti taip, kad rusai gausi barzdą, tai yra savęs negerbti, todėl, kad paaiškinsiu, kodėl, kalba eina apie tai, kad Rusijai tai yra egzistencinis karas. Ir jie pakelti ir viduje rusai galvoja, kad jie kariauja dėl išlikimo, o mes kariaujame gerdami Coca-Cola ir valgydami popcornus Facebook'ose. Tokiu atveju mes nei vienas iš ES šalies žmonių nesame pasiruošę karui šiandien, nei vienas žmogus nepasirengęs ir nepasiruošęs kariauti. Ir jeigu tektų kariauti, nei vienas nepasirengęs žūti. Ir jeigu nei vienas nepasirengęs žūti, akivaizdu, kad tenais jis nespėjo sumirksėti lavonas. Tokiu atveju mes negalim sakyti, kad mes galėtume kariauti su Rusija šiandien. Tam reikalingas būtų pasirengimas, pasiruošimas. Ir aš norėsiu pamatyti tokiu atveju mūsų karinių, nu ne karinių, kariškiai jie masto protingai, bet ką tokiu atveju galvoja politikai, kai pasakytų, ai, žinot, nu, ruošiamės karui. Kaip pavyzdžiui, aš pasakysiu, kodėl mus ruošia karui ir dėl ko tokių žmonių yra reakcija. Mano žiniomis yra, ir aš tą tikrai žinau, ir tą atsakingai sakau. Malinauskas, pavyzdžiui, jisai važinėja po mokyklas ir skleidžia, sakysim, kaip sakyti, ne propaganda. Jisai pratina vaikus 5, 6, 7 klasių
kaip jiems reikės ginti tėvynę. Ir kaip jiems reikės tenai, sakys, pratina prie karo vienu žodžiu. Bet jeigu mums karas negrėsia, tai tada tokiu atveju atrodytų taip, kad tave paguldė į ligoninę su sloga ir tave pratina prie mirties. Tai tas žmogus, aišku, jisai vieną gražią dieną ir sutiks su to, kad, nu, gerai, mirsiu. Ir tada eutanazija, jokauju. O sakysim, dalyje, jeigu pratinamas jau jaunimas, atkreipsiu dar dėmesį ir rinkiminiai kampanijoje, jeigu iki tiek daėjau, kad mūsų karta, va mano karta ir dar šiek tiek mažiau, yra paskutinė. O tai reiškia, kad jūs, jeigu dabar neišsirinksite, po 4 metų karta dar pasistumė šiek tiek į priekį. Ir tai reiškia, kad jau maksimum 2 dar kartos ateis kartos, kurie gimė jau palei 90-uosius metus ir jie pagal naujas programas, kurie buvo mokinami, jų galva buvo kišama rusas priešas, rusas blogis, rusas blogio šis, karas, toliau ten lyčių visokios krūvos ir visa ta retorika, kuri yra, jinai ateis ir tokiu atveju jūs neturėsite jau ką daugiau rinkti, tokių vaikų kaip pas mane sūnus bus vienetai, jie nesudarys daugumos ir kada jums reikės rinktis tarp Sorošo ir Švabo ideologijų, nu kažką turėsite išrinkti. Čia tas pats, kas vegetarui pasiūlytų, kas jums skaniau, jautiena ar kiauliena. Tai jūs neturėsite, todėl reikėtų labai ypatingai, nenorint pakliūti į federaciją Europos Sąjungos, pagalvot, ką jūs rinksit į valdžią per ateinančius rinkimus. Čia yra labai svarbu, jau ne tik prezidento rinkimai, o ką rinksit į Europos parlamentą, jeigu jūs nusiusit, sakysim, Puidoką, jūs matėt, kad jisai balsavo prieš. Tai vat galbūt į Europos parlamentais būtų gerai. Pasiųsti Pavlovičiui neblogai, bet aš nežinau, ar aš noriu. Galbūt aš Lietuvai labiau būsiu reikalingas. O sakysim, pasiųskite jūs dabar Žalimą į Europos Sąjungos parlamentą. Pasiųskite jūs į Europos parlamentą Landsbergį, Juknevičienę ir jūs atsidursit federacijoje. Sveikinu tada jūs Europos Sąjungos piliečiai. Ne Lietuvos. Beje, kalbant truputėlį apie, norėčiau grįžti prie Linkevičiaus ir prie Baltijos jūros kaip NATO jūros ir apie tą jo pasisakymą, kad jeigu Rusija sukeltų kažkokią, išdrįstų paliesti NATO narę, tai tada būtų neutralizuotas Kaliningradas. Tai, kažin, čia Linkevičius šiaip jau žino, nežino, bet aš bent jau prieš 20 metų, kai man teko kalbėti su Pentagono aukštais kariškiais, jau tada jie pasakojo apie tai, mes kai diskutavome, kaip tik buvo Lietuvos stojimo į NATO išvakarėse, maždaug tas laikotarpis, apie tai, kas dislokuota, jie pasakojo Kaliningrade, apie tai, kiek ten žvalgybų veikia Kaliningrade, viena iš jų povandeninė žvalgyba ir apie tai, kad tenai yra ir povandeniniai laivai. Tai kaip čia, man labai keista, ar Linkevičius nieko nežino, ar jis tiesiog nežino. Pradėkim nuo to, kad Linkevičius, jeigu pasižiūrėti į sakysim, jo visą biografiją, tai aš pasakysiu tai, na, sakysim, grinai tokia savo tvirtą nuomonę susidarius, kad Linkevičius yra protingas ir labai gudrus žmogus. Jeigu pasižiūrėti nuo pradžių, jisai labai, sakysim, kaip atkakliai ir fanatiškai tarnavo komunistų partijai. Ir jisai tuo metu buvo komjaunimo ten aukštas pareigūnas. Ir jisai nešiojo ne tik tai ten ženkliuką, bet ir meldėsi tam TSKP visai tai programai, kaip Biblijai arba Naujajam Testamentui. Nes jeigu jis pakeltų galvą, jis neužimtų tokių pareigų. Vėliau jisai, sakysim, ėjo per politinę liniją 2 kartus krašto apsaugos ministras. Ir jeigu pasižiūrėsi tas laikotarpis, kuomet buvo jisai krašto apsaugos ministru, buvo tuo pačiu metu, kada buvo Grybauskaitė prezidentė. Ir jeigu jūs pastebėsit, kad tuo metu buvo... Tada užsienio buvo reikalų ministras. Taip, jisai buvo užsienio reikalų ministru. Jisai 2 kartus jo buvo. Ir tuo metu, kaip tik vyko šitie reikalai, sprendžiami, dėl ko dabar Ukrainoje vyksta visa šita nesąmonė, jeigu nesiplės toliau. Jisai užiminėjo ir kitas aukštas pareigas, jis visą laiką prisitrindavo, įlyzdavo, tai ambasadorium, tai dar kokia nors nesąmonė, įlyzdavo į labai, sakysim, mokėjo įlysti.
Ir tokius žmonės, reiškia, skiria tokiom aukštom pareigom dėl labai daug priežasčių. Viena iš tų priežasčių, aš jau buvau sakęs, kažkada pasikartosiu dar kartą ir dar kartą ir dažnai tai paisim kartuodamiesi, kad žmogų galima tokiu būdu nepakabinta žmogus, su švaria biografija negali jo statyti, todėl kad jį nebus kaip sukompromituoti ir jisai gali tapti nevaldomu. Tokiu atveju ir jį galima nupirkti, bet tai pastoviai pirkti Linkevičių, tai jisai ir taip masę turi, tai gaila širdies žmogaus blemba, nu neatlaikys. Žandai sproks, tai tada tokiu atveju jisai turi turėti silpną vietą. Tai ta silpna vieta, nu, skraido apie jį visokie gandai tenais, ir, bet pasižiūrėkit, va, sakysim, ir pas tuos konservatorius, va, ten aiškėja ir iškėja visokių su pedofilija susijusių, sakysim, santykių ar susijusių bylų iki teisminių tyrimų. Tai, sakysim, Linkevičius kažkur tai žmonės kalba, nu, pakabintas kažkokioje tai dalyje yra. Tai yra tai. Tai jisai atlieka savo funkciją, jis dirba savo darbą, jam pasakyta, ką jis turi tą daryti, jisai turi tą protingai laiku ištransiliuoti, pasakyti, pavyzdžiui, kad Pavilionis, aš jo, su jo gyvai nenorėčiau nešnekėti, nes man vien per televizorių pažiūrėjus nemalonu, bet aš turiu tokią intuiciją viduje, kad jisai nėra toks idiotas, kokiu jisai save rodo per televiziją. Jis greičiausiai, aš Ukraina savo šūkiais signaliniais atlieka Jungtinių Amerikos valstybių užduotį, kaip užverbuotas agentas ir jisai tiesiog dirba savo darbą. Tai su Linkevičium lygiai tas pats. Jis tikrai turi visą informaciją ir jisai, netgi jeigu jisai neturi informacijos, vat įsivaizduokit, jūs neturit informacijos tokios, kokios turi krašto apsaugos ministras Linkevičius, man atrodo, kad jūs lengvai nuspėtumėt bent jau mažiausiai, kad Kaliningrade galbūt yra rusų armija. Nuspėčiau tikrai. Tai reiškia, jisai visą šitą informacijos turi ženkliai daugiau. Ir jeigu jam yra pasakyta sukti šitą retoriką, daryti šitą nesąmonę, tai reiškia, jisai šitą ir daro. Viena, jeigu norit gauti atsakymą, kodėl yra visą šitą daroma, aš buvau irgi jūsų laidose sakęs ir vieną kartą esu sakęs pranešime konferencijoje Seime darydamas apie žmogaus teisės, jeigu aš neklystu. Kaip gražiai Britai dirba ir aš sakydavau visą laiką pas jūs, kad jeigu norit gauti atsakymą, ieškokit kur pinigai. Tai šitoje situacijoje mes žinom, kad yra įsipareigojimai pasirašyti dėl pirkimo ginkluotės iš Jungtinių Amerikos valstijų. Greičiausiai tie kontraktai didės, o jeigu reikia siųsti į Ukrainą, niekada nesuskaičiuosi, kiek buvo ginkluotės išsiųsta. Niekada nesuskaičiuosi, ten buvo auksiniai šaukštai, ar ten sidabriniai buvo, ar metaliniai. Tiesiog tenai skaičiai sumos popieriuose, gal tenai nieko nebuvo išsiųsta. Tai yra lengviausias būdas plaut pinigus ir juos, kaip pasakyti, įsisavinti. Tokiu atveju, taip, aš tikiu, kad keliant baimę, keliant karo retoriką, keliant nežmoniškai didelę įtampą žmonėm, sutelkt visą dėmesį apie karus, tai, ką mes pas jūs laidose jau darom porą metų, o daugiau laidose kitose mažai kažneka, tokiu atveju galima plauti pinigus. Dar viena labai dalis įdomi, vat pasakysiu, kada mes pasirašinėjome koalicinę sutartį prie mūsų viešbutyje, sakysim, Viktorijos viešbutyje priejo vieną žmogų. Nesakysiu, nenoriu identifikuoti, nes gaila būtų sveiko proto turinčio žmogaus. Nes buvo užsisegęs Ukrainos vėliava, nes to reikalauja, sakysim, tam tikrose įstaigose, kurio aš buvau ten netoli Laisvės alėjose. Greičiausiai jiems liepia ir nurodo, ką reikia daryti ir kokias vėliavas reikia nešioti. Ir man jau ausį sako, žiūrėkit, sako, mes per tel... jauna moteris. Kreipsiu dėmesį, jauna. Man jau sako, žiūrėkit, mes per televiziją nacionalinę transliuojamą matome vien tik tai, kaip sako, karas, tuoj bus karas, tuoj ateis karas, tuoj čia kariausim ir mes daugiau nieko negirdim. Kodėl, sako, jūs neteinat į laidas, kodėl apie jūs nieko negirdim, kur galit pasakyti, kodėl karo nebus, kodėl jūs neteinat, sako, ir nepasakot, kad taika ateitų. Kodėl, sako, jūs nepaaiškinat opozicinės nuomonės, tai yra nuomonė, yra kita nuomonė. Na, tokia demokratijos forma turėtų būti. Sako vieni taip, kiti kitaip. Tai mūsų neįleidžia į televiziją. Nes mes, nedaug dieve, pasakysim, kad bus taika. Taigi, aš nežinau, miliūtė į blakstienos nukris.
Aš kai kada vat, galvoju, gali būti ir kita baimės forma, kadangi jeigu aš ateičiau į LRT, aš atsivežčiau savo šunį, būtų pusryčiai miliutės to šuns, su kuriuo jinai laidas veda. Lygiai toks pats panašu konservatorius, apipešiotas ryžas. Vat net šuns pradėjau nemylėti. Bet esmė, kad tie žmonės, kurie yra, jie karo retoriką daro ir, sakysim, aš įsivaizduoju, kad žurnalistinė etika, kaip sudėmėsi, vat, Gedrė daugiau apie etiką žurnalistinę turėtų turėti. Jeigu aš ateisiu kaip, sakykim, atstovas iš savo teisinės pusės ir pradėsiu, užiminėsiu vieną pusę kažkokią, tai man iškels drausmės bylą. Žurnalistas, aš jeigu suprantu, jo profesija yra skaityti žinias, pateikti informaciją. Pateikti informaciją analizuojančią gali būti netgi savo. Gali būti galbūt ir nuomonės formavimo, bet tada tu ne žurnalistas esi, o labiau nu, nuomonės formavimo poziciją užimantis žurnalistas. Ir tada taip ir turėtų būti, kad nuomonės formuojanti laida užrašyta per LRT programose. Bet mes matome, kad žurnalistai apsirengia Ukrainos vėliavomis, automatais, radarom į karą. Ar gali būti tai sulyku žurnalistinė etika, na, tinkama tokia retorika taikyti, na, ne bet kur, o nacionaliniam transliuotojui. Kodėl aš, mokesčių mokėtojas, turiu žiūrėti visą tą jūsų Kodėl aš negaliu žiūrėti įvairias? Laidas, matyti dvigubą nuomonę. Kaip aš atsimenu, va, Britai visą laiką labai jie labai yra tokie labai kaip pasakyti ne tai, kad aštrus, bet taiklus ir labai pas jos tas toks jumoras yra ne juodas, bet toksai labai jautrus, jeigu jį suprasti, kuomet per radiją važiavau ir britų žurnalistas sako, vat veža moterį gydytojas ir ta moteris klausia, kur jūs mane vežat, sako, aš į morgą, sako, tave vežu, taip sako, gydytojas pasakė, tai sako, man dar reikėtų ir kitos nuomonės, jūs dar ir negraži. Tai vienu žodžiu, čia yra taip va tokia priverstinė demokratija, kada yra dvi nuomonės Lietuvos nacionalinio transliuotojo, tai yra vieno nuomonė yra valdančiųjų, o kita neteisinga. Va taip atrodytų. Na ir kadangi pradėjome mes čia laidą apie tą 100 Seimo narių, kurie balsavo, nesuprato už ką balsavo ir pasirodo pasiuntė Lietuvos karius į Ukrainą, tai už tai, kad jie ten vyktų balsavo, tai man tiesiog norisi priminti, kad praeitų metų lapkričio 6 dieną įvyko Valstybės gynimo tarybos posėdis, po kurio buvo pasakyta, kad Valstybės gynimo taryba pritarė krašto apsaugos ministerijos pasiūlytoms toms karinėms misijoms ir operacijoms. Ir jau tada, jau tą pačią dieną ir nuo to karto beveik kiekvienoje laidoje generolas Tutkusis klausė, tai kokioms karinėms misijoms pritarė Valstybės gynimo taryba, kodėl yra tylima ir sako, aš tada spėju, kad tylima, kad tai bus Ukraina. Aš taip pat, kaip žurnalistė, nusinčiau paklausimą krašto apsaugos ministrui Arvidui Janušauskui, prašydama įvardinti tas misijas, kur, tai kokioms karinėms misijoms yra pritarta Valstybės gynimo taryboje. Ir nebuvo absoliučiai jokio atsakymo. Ir tada pasirodo gruodžio 23 dieną Seimo nariai prabalsavo už tai, ką jie nežinojo. Kaip nu, dalis, kur man teisinosi, kad sako, mus apgavo, mes galvojom čia NATO misijos, mes čia nieko nežinojom. Tai sako, pasakykit mum tą pavadinimą, koks ten tas nutarimas, kaip jis ten skambėjo, už ką mes čia balsavom. Tai jau lapkričio 6 dieną buvo Valstybės gynybos taryba, kuri pritarė misijoms, neįvardindama kur. Tai čia jau po to, žinai, kad jeigu vyksta karinė misija į užsienį, tam turi pritarti Seimas. Tai yra ir pagal konstituciją, kitaip neįmanoma. Tai jau po to tada Seimo nariai, tai jau turi skaityti, kokios tai yra karinės misijos. Aš ta prasme, kad na, jau tada, jau kiek buvo laidų ir generolas Tutkus sakė, na, kokios karinės misijos, kokioms misijoms pritarė Valstybės gynybos taryba, nes tai nebuvo viešai pasakyta. Tai išlindo štai gruodžio 23 dieną, jau po to, kai Seimas gražiai prabalsavo. Ir tai būtų turbūt neišlindę, viskas būtų labai tyliai, nes prieš kalėdas,
jeigu nebūtų sprogę Paryžyje ir Europos lyderių susitikime tas Emmanuelis Macronas, kuris pasakė, kad gali kiekvieną valstybę atskirai nuspręsti, kad mes galvojam, reiškia, siūlom ten siūsti tas sausumos pajėgas. Ir tada jau komentuojant čia Lietuvoje, prezidento patarėjas nacionalinio saugumo klausimais Kęstutis Budrys pasakė, tai jau ta mandatas yra. Ta mandatas karių siuntimui, pavyzdžiui, sako mokymo tikslams, tai jau tas mandatas Seimo yra duotas. Ir tik tai po to sako Puidokas, tai aš tai nebalsavau. Taip, jau buvo Seimas jau nubalsavo, bet aš už tai nebalsavau. Štai kaip kokia buvo, reiškia, kokia, na, kaip viskas tiesiog pagal datas, kaip viskas vyko, kad lapkričio 6 valstybės gynimo taryba nepasako kur ir Seimas atsipūtęs, žinodamas, kad yra priimtas kažkoks ten slaptas, nenorimas kelti viešinti sprendimas, jisai savo ramiai atsipūtęs, net neskaitęs ir prabalsuojęs. Siunčiam lietuvikus į Ukrainą. Jeigu reikėtų pasižiūrėti ir padaryti auditą visų dokumentų, kurie buvo pasirašyti ir prabalsuoti nuo 90 metų iki kokių, aš leisiu savo improvizuot, kokių 2010, nu, taip imtinai, ar ne, ten begalė dokumentų, kurie buvo, aš iš jų nežinau, tokius ryškesnius tik tai žinau, dėl Europos Sąjungos paketo, kuris buvo įsipareigojimai mūsų ten, taigi ne 3 žodžiai tenai. Taip, ten sako, 1000 buvo. Nu, toliau dėl, dėl pakopinio valdymo, kuris buvo 2008-2009, man atrodo, metais kažkur tai atsiūstas. Vėliau, sakysim, buvo dar kita eilė visų dokumentų, už kuriuos Seimas balsavo ir turėjo balsuoti. Viskas atrodytų gerai, tik tai viena detalė. Nei vienas iš tų dokumentų tuo metu nebuvo verstas į lietuvių kalbą. Ir tuo metu Seimo nariai, va tie pirdylos, kurie sėdi šiandien, I am pediatrician, laužyta anglų kalba kalbantis, akivaizdu, kad nemokėjo anglų kalbos. Tai klausimas būtų, kaip jie tokiu atveju balsavo, jeigu jie nemokėjo anglų kalbos. Ir jiems greičiausiai buvo pasakyta, kad reikia balsuoti taip. Nes, nu, jeigu būtų balsuota šiaip, tai tada matytųsi chaotiškai, kad balsų pasiskirstimas, ko gero. Bet ten aš esu tikras, kad buvo daugiau negu vienbalsiai nubalsavo, nes jie neskaitė nieko tiesiog. Jiem pasakė, va, reikia čia paspausti. Paspaudė, reikia ten paspausti. Ten paspaudė. Ir mes savo šalį įstumėm va su tokia neatsakomybė. Aš atkreipsiu, vat atkreipkit dėmesį, tai ką aš esu ne kartą sakęs ir kalbėjęs su generolu ir dar netgi apie tai, kas su kalbėjęs pranešime vieną savo daręs Seime, kad būtina yra šitų Seimo narių civilinė atsakomybė. Tai yra civilinės atsakomybės draudimas. O tai reiškia, kad jie privalo atsakyti už savo padarytas klaidas arba veiksmus. Dar turi būti tokia situacija, greičiausiai atgrėžimo institutas. Kaip jisai turėtų atrodyti, aš nežinau šiandien, todėl kad aš va dabar šneku tiesiog spontaniškai, kadangi nepiknaudžiautų turėtų būti ateityje kažkokie Seimo nariai. Tai yra, turėtų būti auditas atliktas. Iš tikrųjų, jeigu Seimo, va taip kaip įvyko toks dalykas, koks gali būti atgrįžimas dar kartą perbalsuoti, jeigu tai yra akivaizdu, kad buvo toks dokumentas pasirašytas nesąmoningai. Ir jeigu jisai buvo pasirašytas nesąmoningai ne vieno nario, o 100 narių, ar ne, tai klausimas tada vėlgi yra, kaip 100 narių galėjo iš jų, ne visi, ten kiti sąmoningai tą darė, tai reiškia, ten buvo kažkokia tai dalis idiotų užmigusių, tai tada arba jie yra susitepę politinę korupciją, turėtų būti pradėtas tyrimas tokiu atveju ir taip galima būtų panaikinti šitą, sakysim, balsavimą. Arba jeigu jie idiotai ir gauna pažymą, kad jie yra neveiksnus, tai jau akivaizdu, kad jisai negali dirbti, nes jis idiotas yra.
Dar viena dalis gali būti tai kompetencijos trūkumas. Jeigu kompetencijos trūkumas, sakysim, tai klausimas, o kodėl tu neskaitėjai? Nu, neskaičiau, nes pamiršau, neskaičiau, nes nežinojau, nežinau, tai čia rusiškas žodis yra, lietuviškai taip neskamba, halatnasti. Tai yra tokių atvejų lengvabūdiškumas, visiškas darbe, kurį tu užkatau tautą pati. Dėl ko tu ten ir esi? Taigi tu ten būtent dėl to ir esi. Tu net, Seimo nary, tu net mygtuko paspausti ir to nesugebi, blemba. Tai ką tu iš vis sugebi, aš nesuprantu. Susinervinau. Tai mes tada nebesinervinkit, Erikai, mes tiesiog pasidžiaukim, kad toksai Seimo nutarimas yra. Ir 100 Seimo narių, va, kadangi jie patvirtino 100 į Ukrainą, tai va 100 Seimo narių, kaip jūs ten sakėt, Seimo elito batalionas gali taip gražiai, kad jau ir rytoj išvykti tenai mokyti, Šturmuoti. Ar su snaiperiu šaudyti, ar tankė važiuoti, va, Čmilytė, taigi ką galėtų, va, senelis atvažiavo jos į Lietuvą su tanku, tai senais raudonais laikais. Juknevičienė iš snaiperio šaudė, mačiau. Tai va, o Čmilytė galėtų pakartoti jau čia senelio, kaip sakoma, tą patirtį, galėtų dabar su tanku pasivažinėti tenai po Ukrainoje, po fronto liniją ir paskui rašyti memarus, kaip jo senelis, kaip jinai, reiškia, kaip čia senelis pasakojo, kaip rašė. Kas rašytų memarus? Tai čia jau rašyti... Čmilytė? Čia jau ne jinai, čia jos, čia kas Lietuvoje liktų gali. Mes ją apverktume šventėje. Švenčiame, sakytume, šiandien metinės. Nausėda pasakytų, švenčiame. Tegul Nausėda švenčia, o jūs pagalvokit, kas tokie yra Seime ir kaip dirba Seimo nariai, jeigu jie tiesiog paspaudžia mygtuką ir lengva ranka išsiunčia iki 100 Lietuvos karių į Ukrainą, duoda leidimą išsiųsti, o pato sako, taip tikrai, aš taip balsavau, negali būti, koks tai buvo dokumentas. O štai toks yra šiandieninis Seimas. Taigi, ačiū garbiamam Erikui, ačiū jums, kad žiūrėjote, ačiū tiems, kurie remiate mūsų Patreon platformoje, Contribee platformoje, ar tiesiog momentiškai, kaip jums patogiau, taip pat nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito karto, sudie!